Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, laiką leidžiantys su žinių radiju. Šiandien laidoje apie gyvenimą džiazo ritmu, apie nestandartiškai interpretuojamus standartus, apie laisvę kurti ir džiaugsmą dalintis. Laisvė būtina improvizacijai, be kurios mano pašnekovai greičiausiai nebūtų tuo, kas yra. Taigi pristatau savo svečius, džiazo virtuozus, Leonidą Šinkarenko ir Vytautą Labutį. Sveiki. Labą dieną. Labą dieną. Džiazo kalba įtariu jums paprasčiau kalbėti negu žodžiu. Arba kitaip tariant, mikrofonas jums labiau įprastas, kai groji, o ne kai kalbi. Dabar jau pripratom ir prie mikrofono ir kalbėti, todėl kad jau 30 metų kartu. Tai daugiau negu 30 metų. Daugiau negu 30 metų, jo. Tai džiazas visą laiką buvo, na, standartus laužanti muzika. Tai yra improvizacija. Na ir sovietmečių savotiška protesto forma, ar ne? Kiek dabar tame džiaze, kurį jūs grojate, yra kažkokio protesto, kažkokios laisvės iššūkių? Prieš ką dabar protestuoti? Nu, žalio tilto skulptūras palaikyti arba protestuoti. Taigi nugrius. Prieš valdžios savivalę. Nežinau, negalėčiau atsakyti taip tiesiogiai tą klausimą, bet truputį aišku dalys protesto visada buvo džiazo muzikoje. Dalys iššūkio galbūt. Dabar galbūt mažiau. Negu anksčiau, kai mes 80-ais pradėjome, ne. Tada buvo tokia situacija, kad išreikšti savo mintis garsiai, žodžiais nelabai. Dar buvo truputį taip, sakysim, pavojinga. Tai mes taip grojam gana aštriai, sakysim, taip. Ir ta free muzika buvo ne visiem prieinama, bet žodžių nieko nepasakyta. O garsais galima buvo pasakyti daug ką. Taip kad... Kaip jūdų susitikot? Kokia jūsų pažintis buvo? Mes susitikom labai seniai, apie 80-osius metus. Mus čia išspyrė tokia, galima būtų pasakyti, Vladimiro Čekasino aplinka. Taip. Jisai buvo dėstytojas, mokytojas ir muzikos akademijoje, ir Dvariono mokykloje. Ja. Ir per visą tą virtuvę kažkaip mes perėjom, ir Leonidas, ir daugybė kitų mūsų kolegų, ir ten mes susitikom ir jo... Kažkaip susiformavo įvairiausių čia mūsų sudėčių ir galimybių kartu grot įvairiais variantais, įvairią muziką, vat iš ten mes esam vis dėlto. Tai ten ir susitiko. Taigi, abu esate to paties džiazo meistro Vladimiro Čekasino mokiniai, dabar patys pedagogai ir abiejų jūsų diskografijos labai plačios ir, kaip jau minėjau, daugiau negu 30 metų kartu. Ir Labutis, ir Šinkarenko nenuginčiami džiazo autoritetai ir žvaigždės. Sakykit, kaip jums pavyksta tuos 3 ir daugiau dešimtmečių, na, būti kartu, šalia, kurti, susieiti, nesusipykti, nekonkuruoti? Pirmiausia, konkuruoti mes negalim, todėl, kad mes... mes viens kitam reikalingi esam. Taip. Čia labai paprasta logika. Taip, kaip tu čia konkuruosi? Kur dėsiesi? Taip. Nes tai yra vis dėlto komunikacijos menas. Tai nėra solisto menas dažniausiai. Aišku, būna ir tokia atveju. Ir mūsų atveju tai čia reikalingas oponentas. Taip, mes viens kitas kitam reikalingi, ar Leonidas, ar dar kažkoks kolega. Mes vieni kitiem reikalingi ir mes bendradarbiavom, oponuojam, šiek tiek gal galim ir ginčytis, bet... Nu, tam, kad surasti... Kažkokį sprendimą. Kažkokį sprendimą, tai. Čia jau techniniai dalykai, bet šiaip tai kreatyvumas iš vienos pusės, kreatyvumas iš kitos pusės ir tada jau gaunasi kažkoks produktas. Tai va, ir mes su Leonidu esam groję ne vienoje sudėtyje kartu, gal kokio ir 15 sudėčių įvairiausių. Įvairiausių. Bet nusistovėjusių buvo galbūt keletas. Ir viena iš jų buvo tas mūsų trijo, maždaug prieš kokių 15 metų susiformavęs Arvidas Jofė, Leonidas ir aš. Tai va, tą sudėtim nemažai mes pakoncertavom ir pakūrėm, paskui pristabdėm, po to tas prieš pristabdymą išleidom diską To Be Continued, kažkaip kaip tarytum...
Net ir negalvodami. Toks tą pažadas į ateitį, taip, kad mes dar susirinksim. Kad vėl grįžom tą su pakoreguotą sudėtim. Tai. Galbūt tos pertraukos ir buvo reikalingos tam, kad na, neišsisemtumėt, kad vėl ateitų kažkokių minčių. Be abejo, galima traktuoti ir tai, bet tuo laikotarpiu buvo ir Vyto projektų kitų, ir mano projektų kitų. Tiesiog ta kūryba vyksta visą laiką. Ir nu, va dabar suėjo keliai, kad mes vėl grįžom prie to paties. Tas nenustojamas procesas. Čia nereikia, aš galvoju, nereikia sureikšminti ar tos sudėties ar kitos. Galim pažiūrėti praktiką vat, užsienio muzikantų. Pažiūrėkit, kaip jie bendradarbiauja, kaip jie gražiai bendradarbiauja. Jie groja įvairiausiam kombinacijam. Kiekviena kombinacija duoda kitą atspalvį. Taip. Tos produkcijos, jeigu taip kalbėt praktiškai. Jo, dabar pažiūrėsim, bet į festivalį į Nidą atvažiuoja. Iš vienas kolektyvas. Argentina, Kroatija, Amerika ir Rumunija. Nu, keturi pasaulio kraštai. Ane? Skirtingos kultūros. Skirtingi atspalviai pačios muzikos. Bet, ir gali išgirsti, ko nesitikėjai. Ir ko patys gal nesitikė. Gali pavykti. Tai įdomus produktas. Gerai, o tada kas iš esmės lemia jūsų kūrybą, jūsų braižą? Na, tą džiazo spalvas. Nu, kas lemia, galbūt skonis kiekvieno. Tas ta akiratis paties, akiratis ir lemia, ką, kuo tu domiesi, ką klausai, kaip ten mastai, arba tau sekasi mastyti, ar ne. Vat tai turbūt lemia, aš nežinau. Bet aišku, dar ir į ką daugiau linkęs, pavyzdžiui, arba į lyriką, arba į ritmą, arba į free, arba, nu, priklauso nuo... Nes, supranta, džiazo laukas yra tiek platus, kad net sunku apibrėžti, kiek ten jų tų žanrų stilių yra ir kaip jūs atsakėt, oponuojat arba protestuojat. Tai yra tokio džiazo, kur nieks niekur neprotestuoja. Tiesiog... Taip. Yra tiesiog puiki graži muzikytė, graži, labai graži muzikytė, prieš ką protestuot, o kam? Mėgautis ir mylėti. Yra džiazo, reiškia, tokie srovė, kur visada protestuos ir visada ieškos naujos išraiškos. Taip. Bet jinai galbūt ir neprotestuoja, jinai protestuoja prieš sustabarėjusią formą. Kokio nors džiazo. Bet kur link vis tiek širdis linksta? Ar prie to klasikinio džiazo, ar prie modernaus, alternatyvaus? Kiek žinau, gerbiamas Vytautas labiau linkęs į eksperimentus, nors ir... Na, aš daugiau į miksą gal linkęs. Aš pats nežinau, iš ką linkęs, bet aš blaškausiu. Priklauso nuo nuotaikos? Taip. taip, aišku, nuo nuotaikos labai daug priklauso. Ir kartais mintys ateina tokios, nu, visai lyriškos gražios, nesinori tų pjautinių, nesinori disonansų, norisi vat, kažko tai. Taip, priklausomai nuo laiko. Žodžiu, vėlgi, džiazas yra nuotaikos menas, ar ne? Džiaze vienas, na, nepagrosi. Pagrosi. Reikalingas vis tiek bendraminčiai ar oponavimas. Bet skambės ne taip kaip dviesi, o be opozicijos bus, kaip sakant, į vienus vartus. Bus kitaip, jo. Bet dviesi įdomiau, trysia dar daugiau. Keturiesi gerai. Penkiesi dar sunkiau, todėl, kad nu, reikia suėdėminti. Padidesnė sudėtis, tuo daugiau mažiau laisvės, daugiau reikia jau aranžuoti ir reikia, kaip sakant, valdyti tą kažkam. Tai vis dėlto turi būti vienas valdytojas. O trys gali labai puikiai kalbėtis. Vat kaip, kad dabar mes sėdim trise. Mhm. Jūs nespaudžiat mūsų, mes jūsų nespaudžiam, kalbamės. Vat ir džiaze panašiai, žinokit, yra. Apie pasikalbėjimus džiaze, apie improvizacijos, laisvę, kalbėsime po trumputės pertraukėlės. Likite su mumis, su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje?
Prie pietų stalo džiazo virtuozai, multiinstrumentininkas, galintis vienu metu groti keliais instrumentais Vytautas Labutis ir bosistas, beje, ne kartą pripažintas geriausiu Leonidas Šinkarenko. Nebejoju, jeigu šis stalas, mūsų pietų stalas, būtų padengtas, tikrai paimprovizuotumėt lėkščių ir stalo įrankių temą, ar ne? Na, o jeigu rimtai, kodėl būtent tokius instrumentus pasirinkot? Kas lėmė tą pasirinkimą? Gitaros, pučiamųjų, klavišinių, juk abudu esat akordeonistai. Taip, pradėjom nuo akordeono. Edukacija, taip. Akordeonai netinkamas instrumentas džiazo improvizacijoms? Bet koks instrumentas tinkamas džiazo improvizacijom, tik tai reikia jį valdyti. Bet tais laikais, kai mes vaikais būdami pradėjom studijuoti, taigi akordeonas buvo pats populiariausias instrumentas. Reikėjo tėvukams prie stalo pagroti, kai kompanija susirinkdavo. Ir matyt, kad šiaip tai aš nesigailiu, kad aš akordeonu pradėjau groti. Dar grojat? Taip, kartais pagroju. Todėl, kad ten kairės rankos aplikatūra ir klaviatūra dešinės, tai toks įdomus variantas, kad ir bosą raktą iškart pažinau, ir dešinė ranka smuiką raktą, tai buvo įdomu. Bet vis tiek... Tas pradėtė paskui gyvenime. Bet vis tiek liko gitara? Bosą. Taip, čia atsitiktinis variantas buvo. Tiesiog buvo vieta ansamblėje, kur... Bet tais laikais prisiminkėm su gitara, pasižiūrėkit, koks dėmesys. Tai, kai mama man nupirko gitarą, mano pirmąją, akustinę, tai baigėsi mano mokslai, viduriniai mokyklai. Jo, prasidėjo bitlai. Tai prasidėjo bitlai ir, nu, ir taip toliau, ir muzikinė karjera, sakysim taip. Visų tai jau... Tai panašiai. Jūs dabar dar blaškotės. Panašiai su istorija. Ne, aš taip labai nesiblaškau, bet aš vėl nesureikšminu to instrumento. Tas man saksofonas gruočiu ir gruoju, taip jau atsitiko, bet gruočiau triubą, kokia mielai, o kodėlgi ne. Ir gitara labai norėčiau gruot, ir būgnais labai noriu, o gruoju pieninu kartais. Žodžiu, tai taip jau taip atsitiko, kad pradžeta buvo tokia, kad nu, tėvai nusintėjai muzikos mokyklą, paskui, kai atsiduri tam lauke, tu pamatai, kad ten yra ir kitų instrumentų, reikia norisi pabandyti, jie sužavi ten, nu, taip ir atsitinka, ir paskui bandai ir apsistoji, nes vis tiek reikia turėti savo vieną instrumentą vis tik, tai jeigu nori giliau. Aš vaikį šiol mokosi to saksofonų ir užsiminėjau, groju ir vis žinau, ko nemoku, tiksliai žinau, ko, tik tai šiaip nesigiriu. O klavišiniais bet ką... O klavišiniais moku labai nedaug, šį bei tą moku, bet nu, visų pirma fiziniai duomenys, reikia rankų kitų ir reikia fortepionų studijuot nuo 6 metų, iš tikrųjų, jeigu jau taip, jeigu rimtai. Bet tas priklauso nuo... Bet čia dėl fizinių dalykų. Jo, stilios, kurį atlieki, pavyzdžiui, kartais, kad mes improvizuojam, grojam kažką, tai nebūtinai turėti... kilometrinis pirštas. Tam, nebūtinai turėti visą tą aparatą, aišku, šį beitą galima ir taip pagroti, bet aš labai stebiu pianistus tikruosius, aš žiūriu juos. Ta pati ir klasikinius pianistus labai gerai, labai stebiu. Tai matau aparatą tą. Aš sakykit vėlgi, kodėl džiazas, o ne tarkim klasika, ar ne? Jeigu muzikiniai duomenys yra, klausai yra, noras groti yra. Vėlgi, kaip džiazas atėjo į jūsų gyvenimą? Prieš istoriją šiek tiek žinom, tai buvo sovietmetis, tai buvo Čekasinas. Aš tai žinau, kodėl. Bandau, tik nežinau, bet bandau atsakyti. Toks vaikystė dar mažas motyvas viduje. Aš pats, aš noriu pats. Ir kai aš tą pats pasakiau, vieną kartą mokytojai, ten vienam savo mokytojai, sakau, o galima aš savo stiliuje, kai aš dar moku tik taip. Kelias natas, tas pradėjo juoktis baisiausiai. Ar aš galėčiau taip pagrot savo stiliuje? Tai tiesiog aš dabar bandau apibendrinti, kad tai yra motyvas kažkoks viduje, aš pats, nors ir netobulai, nors ir kažkaip šleivai, bet aš pats. Vat nuo to, man atrodo, ir prasideda, kad nori pats kažką ten, kažkokį dalyką. Man tai buvo kitaip. Dalykai. Man tai buvo kitaip, aš iki tol grojau ansamblį savyveikloj, grojau vargonais elektriniais. Ir vieną kartą atėjau ir pamačiau, kaip naktiniam bare groja Vladimiras Čekasinas. Kokia jis muzika groja. Kitol aš to džiazo taip liktai ir neklausiau. Bet kai aš išgirdau, ką jie groja, aš tada panorėjau iš karto suprasti, kaip tas daroma. Ir kodėl jie taip groja.
Vat tas mane užkabino žiauriai. Nu ir paskui taip vat iki šiol. Pavyzdžiai tai pritrenkė, taip, iš tikrųjų, pavyzdžiai pamatai ir, pamatai ir iš karto įgauni impulsą tokį. Man lygiai taip pat, čia Kasinas atsitiktinai pasipainėjo šiam po kojų ir jis ten kažką man sugrojo ir aš negaliu dvi naktis užmėti. Kaip taip galima? Bet ir tuomet tos informacijos netiek ir iš vis mažai buvo, tarkim, iš vakarų, kokie ten. Palygint su to, kaip dabar. Tai aš norėjau pasakyti, kai dabar iš tiesų. Tai bet tai gal ir užgrūdino, kažkaip tai ir suformavo iš tikrųjų. Na, dabar daug paprasčiau atsisiųst muzikos, kažką nukopijuot, kažką padaryt. Bet mažėja tada tas, kaip sakyti, galbūt noras, kai tiek daug informacijos, reikia atsirinkti, reikia žinot, ko reikia. O kai jos visai nėra, tai yra tas labai alkis didelis, sužinoti. Kai dabar toks platus spektras tos muzikos, tikrai gali pasimesti. Anksčiau būdavo, kaip, tradicinis džiazas vis tiek, tais prieš 30-40 metų, tradicinis džiazas vis dėlto vyravo. Alternatyva jinai buvo, bet vis dėlto daugybė muzikantų vat, klausėsi tos muzikos, tradicinės. O tradicinė muzika vis dėlto čia yra šaknis. Vat ir kai tu įgauni pagrindas ir po to jau pagrindas, gali. Taip. Ir... Gerai, tai muzikantai, dabar pakalbėkime apie klausytojus. Iš tikrųjų, džiazo bendruomenė, na, pagal tai, ką dabar gali pasirinkti, iš ko pasirinkti, ką klausytis, yra turbūt labai išlepus, ar ne, arba reikli? Išlepus, tai vienareikšmiškai. Čia jie, netgi Lietuvoje, tiek festivalio, atvažiuoja tokie muzikantai, taigi viską girdėjo, internetas, YouTube'as, viską, tu, sakau, pasimest galima. Aišku, kad aš lepis, o kad dėl reikalumą nežinau. Tiesiog taip, ką? Aš vat vaikštau į koncertus ir mane kartais tai stebina toks dalykas, kad būtinai publika turi atsistoti ir ploti. Mūsų publika labai yra super faina, tikrai. Jinai klauso, bet po kiekvieno koncerto nesvarbu, ar ten buvo geras atlikimas, ar vidutinis, sakysim, vis tiek atsistoja ir ploja. Bet tai nesakė, nejaugi jums tai nesvarbu, kuriejam, atlikėjam, muzikantam, nejaugi, juk tai ir yra tas atlygis, plojimai, aš taip suprantu, emocija žiūrovų. Tai išlepimą, aš kalbu, vat, kai publika galbūt kartais per daug netgi lepino artistus, aha, sakysim, taip. Jo, man, aš dabar... Turėtų būti reiklesnė ir turėtų nepraleisti pro akis, arba kažkaip filtruoti, nepasisekus, atent laidą ar kažką tai. Galbūt truputį turėtų, kaip sakyti, nu, tiek daug informacijos visokiausias gauna ir publika gali tiesiog atsirinkti daugiau kažkaip. Nu, nežinau. Nu, labiau man... šankiu. Vienas džiazmenas yra sakęs, kad džiazas tai yra improvizacija su disciplina, kad iš tiesų neužtenka tik groti, reikia ir išmanyti natų raštą, muzikos raštą, pažinoti tą instrumentą gerai. Tiesiog kyla klausimas, šiaip žmogus, na jaunuolis, gimęs rankose su akordeonu, tarkim, ar gitara, bet nepraėjęs tam tikrų mokslų, jisai negali improvizuoti? Arba ta improvizacija jau bus tiesiog, na, instrumento prievartavimas, bet ne improvizacija? Kas gali improvizuoti? Gali, kodėl ne? Earl Garneris, pianistas, kuris nepažinojo niekada natų jokių, buvo aklas. Jis puikiai groja ir puikiai improvizavo. Jis taip, bet jis ne per, gal vis tiek ne per vieną dieną jis tai padarė. Aplinka suformavo, gal žmogus labai talentingas, greit susirbė tą informaciją. Kažkokia sintezė įvyksta smegenėse ir pradeda, taip sakant, jau tą iš produktą išduot. Bet tai čia talent, turbūt reikia gabumų, ypatingų gabumų. Be abejo. Ir labai geros aplinkos, tai galbūt nereikia ir tų natų. Bet vėl, kas yra natos? Tai yra komunikacijos priemonė su kitu muzikantu. Kaip aš jam dabar perduosiu, aš turėsiu pasako, tu žinai, va, tu žinai, dabar pradėsiu šiam rodyti, o tu atsiminsi, o toj vietoj, kažkur va ten, o natose viskas yra parašyta. Va tam jos reikalinga. Dar viena pertraukėlė laikas žinių radijo informacijai ir svarbiausiams naujienos dienos. Taigi likite su mumis iš karto po žinių, grįšime čia prie pietų stalo. Laida prie pietų stalo apetito negadina.
Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Po naujausių žinių tarnybos pranešimų kviečiu grįžti prie pietų stalo, kur svečiuojasi džiazo muzikantai ir kūrėjai Leonidas Šinkarenko ir Vytautas Labutis. Prieš pertrauką kalbėjom apie džiazo išmanimą, apie pasiruošimą galbūt gerą improvizacijai, kad neužtenka tik tai talento, ir tam reikalingas ir mokslas. Mane visą laiką kirbėdavo toks klausimas. Džiazuoti ir groti džiazą, čia yra tas pats? Galim dėti lygybės ženklą? Pauzė. Tas pats turbūt, ar ne? Ne, dabar toks džiazuoti, tai galbūt čia toksai platesnis. Ne, būtent, galbūt, aš turiu toks... Toks terminas tiesiog būt laisvam ir nebūtinai muzikoje. Tiesiog, čia turbūt apie gyvenimą. Terminą mes kalbame, džiazuoti, tiesiog būt spontaniškam ir daryti sprendimus tokius, o groti džiazą, tai atlikti tam tikrą žanrą. Nu, ką žinau, bet kalbūt. Vėlgi džiazas improvizacija, irgi laisvė ir tam tikra gyvenimo filosofija turbūt, ir tik tai visą laiką irgi rūpi, ar yra ir kokios, jeigu yra tos improvizacijos ribos. Na, negali visiškai ten iki begalybės leisti tau. Vis tiek juk repetuojat, derinat. Derinat, pradedat nuo natų, baigiant repeticijoms. Aš manau, kad tas, kad groti džiazą, tai nereiškia groti bet ką. Bet ką, kas papuolė, jokių būdų. Tai juk yra tavo, tu augi nuo pat vaikystės ir gauni informaciją. Muzikinė, kuri muzika, kas yra, nu, tai yra kaip ir kitas menas, turi savo proporcijas, turi savo nerašytas taisyklės, ir kurias tu gali įsirupti net, kaip sakant, be žodžių, be verbalizacijos jokios. Ir tu savo to supratimu, tų proporcijų ir to skonio dalykais, nu, tu vadovaujasi nuo pat vaikystės. Tai, vat, žodžiu... Tas skonis kinta turbūt ir kinta... Nėra, tai noriu pasakyti apie vienį, kad groti džiazą tai ne bet ką daryti. Tai vis dėlto yra, čia galioja muzikos apskritai taisyklės ir galioja kitų menų taisyklės. O tam, kad jas žino, tai reikia tiesiog mokytis ir turi gauti informaciją, o paskui ją manipuliuoti, kai tu improvizuoji, to bagažu tu gali manipuliuoti. Ir iš karto matosi, va sako, vat štai jisai groja į free, free džiazą groja. Ir paklauso, aš galiu pasakyti, ką jis girdėjo, kas jam įdomu ir ką jisai žino. Jo, nes vienas, va, tas pirmas, numeris pirmas, va, tas grojikas, sakysim, groja free ir aš matau, jis nieko nežino. Bet jis gana įdomiai masto. Ir taip gali būti. Jis masto įdomiai, jis neturi bagažo. Nu ir palai nematė. Bet jeigu jis įdomus, jeigu jis įdomiai masto, irgi gerai. Bet pageidautina, kad bagažas būtų vis dėlto. O antrasis... Turi bagažą, matau. Tai reiškia, kad vis tiek džiazui reikalinga patirtis, ar ne? Ir branda savotiška. O kur jinai nereikalinga? Branda gal vėliau galėtų, nors ir jaunesiam amžiui būna, bet patirtis ir žinojimas. Tai muzika yra... Žodžiu, jaunas džiazo muzikantas, na, solinėje programoje negros, jis gali tik tai būti tam tikro... Jaunas gros, jisai žavus yra, jaunas irgi žavus, ten žaidžia kiti dalykai, žaidžia energiją ir galbūt net tai, kad jis ir nežino kažko, bet jis tą daro labai drąsiai. Jis savęs nevaržo. Jis savęs nevaržo, tai yra žavu. Jis bando, jis ieško savo kelio, sakysim. Kiekvienas amžius, sakyčiau, yra savo išraiškas. O kiek, na, svetingi jauniems muzikantams esate jūs patyrę džiazo vilkai? Tai, sakysim, priklauso. Kiek šansų sugroti jaunam pradedančiam labai su Labučiu ar Šinkarenko? Labai paprastai. Jeigu tu groji, tai sėdam ir grojam. Jeigu tu netrauki, bet tik nori pabūti šlovės pasišilti. Ne, nu kokia čia šlovė? Čia, kaip sakyt, nu, tiesiog pat sėdam ir grojam. Vat, jeigu mes grojam, sakysim, galim groti, vat lygiai taip pat, kaip mes dabar laisvai bendraujam, tai aš su tokiu muzikantu, nors jam 5 metai būtų, aš su jo gročiau ir gročiau. O bet kai stumdo ir tas ir matai, kad tas ne, ir smegeninas nelabai ir
Stabdys. Ne, ne visada amžius čia žaidžia, daugiau jo. Patirtis ir sugebėjimai. Ir bendras talentas, matymas sakysim, to, to, tos muzikos, apie ką mes grosim. Jo. Galbūt dar tas labai svarbu, nes gali nesutapti tiesiog skoniai. Tai tada ne, nėra ką veikti. Abu esat pedagogai, turit savo mokinių. Ką jų, jiems svarbiausia bandoti dėkti, na, kad jie įsisąmonintų, ką... Jo, labai įdomus klausimas. Mat, kai manęs dažnai klausia, kas tavo mokytojas yra, aš tiesiog neprasme iš kart sakau kas. Todėl, kad jis mane neišmoko technikos, jis mane neišmoko tos muzikinės gramatos norėjo pasakyti. Nu taip. Nu... Jo, bet jis išmoko klausyti, suprasti, detalizuoti ir kaip sakyt, tiesiog suprasti. Suprasti muziką. Kaip ją reikia klausyti, kaip į kokius dalykus atkreipti dėmesį, kaip, nu, vien žo, iš kur kojos auga. Bet taip, vat, ir aš bandau savo, sakysim, studentam įdėkti tą patį. Technikos ir natoms jis išmoks ir pats. Čia yra jo namų darbai. Vat, o vat, tos pagrindus, pajutimo, jo, va, čia yra labai svarbus dalykai. Jeigu jis įsikerta, tai viskas, jam kelias tikrai yra atviras, jis vėliau, anksčiau vis tiek išmoks technikos, instrumento valdymo, bet svarbiausia supratimas. Aš tuo pedagogu nelabai čia seniai dirbu, kokius 3-4 metus taip aktyviai. Tai dar to prioritetų nesusidėliau, bet aš darau, kas man, ką žinau, bandau perduoti tai, ką žinau. Ir galbūt į dvi pusės tas skirstosi, tas perdavimas, tai ta technologija, labai, labai daug reikia žinoti. Okay, o kitas dalykas – praktika, tai aš pats su tais vaikais ir groju. Tiesiog einu ir groju, kaip lygus su lygiais. Tai tada čia labai paprastas dalykas, toks meistro pameistrio santykiai. Dar vienas kolektyvas. Ir jo, aš tu va koncertuoju su vaikais, vėl va čia tuoj kažkur koncertuosim. Ir man labai įdomu, aš iš jų labai daug gaunu. Tiesiog jie mane spyrė užpakalį, visą laiką, spardo. Tai yra puikus dalykas. Tai va, ir viskas. Tokie santykiai, bet nu, aš labai neformaliai tą žiūriu, bandau bent jau. Lietuvoje džiazo iš tikrųjų yra nemažai ir na, džiazo renginių tvarkaraštis, tarkim, užpildytas visus metus, iš tikrųjų vienas festivalis baigėsi, prasideda kitas, į festivalius kviečiamos pasaulinio ryškumo žvaigždės, patyrę džiazmenai. Ir dabar sakykit, šitoje situacijoje, būtent tie atvykstantys svečiai, na, iš tiesų yra gerai, jie lavina klausytojų skonį, verčia pasitemti mūsų muzikantus, bet ar jie neužgožia mūsų tų pradedančių džiazuoti jaunuolių? Nemanau. Jaunuoliai kaip tik ateina ir klausosi, ir jie mokosi iš jų. Ir čia tas va, toks tiesioginis, sakysim, klausimas koncertuose, ne per YouTube ar kažkaip. Bet labai didelį... Jūs esat kelių džiazo festivalių produceris. Kai sudarnėjat programą, kokius santykių būna kviestinės žvaigždės, žinomi muzikantai ir kokius santykių mus iškėjau? Beveik per pusę. Todėl, kad nu, reikia duoti areną ir Lietuvos muzikantams. Čiagi pirminis toks dalykas. O aišku, kviečiu ir iš užsienio žmonė, muzikantas, todėl kad festivalis, vien žodis festivalis, tai jis apjungia. Gerai, apie festivalius, gerbiamas Leonidai, Kaunas, festivaliai Vilniuje, Kaune, Druskininkose, ar jų nepakanka? Na, jūs išvežate dar festivalius toliau, Druskininkus į Nidą. Taip, aišku, kad nepakanka. Vieną kartą pažiūrėjau, kiek festivalių per metus tik džiazo vyksta, pavyzdžiui, Suomijoje. Tik džiazo festivalius per metus. 32. Tai jūs galite įsivaizduoti. Tai ten jie visą laiką džiazuoja. Aš sakau, to nėra per daug. Žmonės tik
tegul suranda truputį laiko padirbti, o viską kitką galėsim švesti ir festivaliuoti. O sakykit, publika, jinai seka iš paskos tų festivalių. Ar kiekvienas festivalis turi savo publiką? Tarkim, Kaunas, Kaunas, Druskininkai, Druskininkai, Pajūrio kraštas irgi. Nežinau, negaliu atsakyti. Gerai, o tuomet egzistuoja, na, bent jau internetinė erdvėje radau tokios informacijos, kad esate Vilniaus džiazo mokyklos atstovai. Skiriasi tos džiazo mokyklos Kauno, tarkim, Šiaulių? Nu, aš manau, kad dabar jau dabar galbūt viskas taip išsilydė ir susi, taip sakant, nu, kai tiek tokio informacijos ir internetu ir panašiai, tai nežinau. Bet anksčiau tai labai aišku skirtumą matyčiau. Kad kiti miestai, išskyrus Vilnių, buvo taip sakant, nu, tradicinio džiazo puoselėtojai. Ir taškas, man taip atrodo. O čia buvo daugiau, kaip sakot, protestuotojai gyveno. Tas Ganelino trijo vadinamasis, jis čia taip inspiravo stipriai. Ir aišku, kai turi tokį ryškų pavyzdį, tai norisi jo sekti. Čia taip ir išėjo. Tai manau, kad tuo labai skiriasi. O dabar sunku pasakyti, dabar yra bet kurie mieste įvairaus žanro atstovų. Tam pačiam Kaune yra avangardistų labai gerų, puikiausių. Ir taip toliau paieškojus, Kėdainiuose yra puikiausiai. Tik norėjau pasakyti. Taip, vat yra labai, žinau, tikrai labai gerų entuziastų, muzikantų, kurie tą puoselėje. Ar festivalėje pradėjo? Taip, tai keičiasi, su laiku viskas labai keičiasi. Ir ta Vilniaus mokykla galbūt, nežinau, gal čia istorija jau. Tas terminas, taip sakant, ar čia dabar yra dar vystomas, ar čia vystosi, ar tai vystosi, nežinau. Dar viena pertraukėlė, trumputė. Iš karto po jos grįšime ir tęsime pokalbį. Laida prie pietų stalo. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime pokalbį prie pietų stalo ir mano šiandienos svečiai yra džiazo virtuozai Vytautas Labutis ir Leonidas Šinkarenko. Leonidai, šiek tiek pradėjom kalbėti apie festivalius 15 kartą nuidėjęs Nidos džiazo festivalis, maratonas. Taip, netikėtai. Prieš 15 metų? Ar prieš 15 pradėjom. Apgyvendinot Nidoj, nors iki tol bandymai ne visi, ne jūsų bandymai ten apgyvendinti džiazą, ne visiems buvo taip, sėkmingi, tikrai, o jūs... Tikrai ne visiems pavyko. Todėl, kad Nida, nu, specifinė vieta. Reikėjo kažkaip tiesiai šviesiai pasakysiu, reikėjo kažkaip surasti finansavimą. Kažkokiu būdu. Ir atvežėte dar ir tenisą. Tenisas labai padėjo. Kad paskui tenis ateitų ir visi tie, kas gali ar ne prisidėti prie rengimo. Taip ir buvo. Jo, dabar... Bet ar kažką bendro turi džiazas ir tenisas? Kūryba. Tenise. Be abejo. Tenisis tai yra šiaip tai šachmatai. Šiaip tai tenisis yra šachmatai, galima taip traktuoti. Šachmatai yra kūryba. O džiazas ir improvizacija taip pat ir viskas. Taigi labai panašus dalykai. Leonidai, laiko turim labai mažai, noris dar apie viską pakalbėti. 15 festivalis jau yra savočiuką branda, jau yra nusistovėjusios tradicijos publika turbūt. Vietos, lokacijos, kur Nidoje, ar ne, išsidėsto... Jo, lokacijas keičiam, karts nuo karto keičiam. Lokacijas dabar vyks prie Švyturio. Nu, pernai metų darėm festivalį, labai pasitvirtino, labai gražu. Publika visi buvo labai patenkinti ir sako, kad seniausiai reikėjo ten daryti. Ir taip pat trikdysit ramų Nidos poilsiautojų poilsį. Patrikdysim truputį. Nu, ar trikdančių daug bus? Ar daug užsienio svečių sužinos apie mūsų gražų kampelį? Sužinos. Iš visų bus apie 40 muzikantų atvežęs per 3 dienas gros. Iš jų beveik pusė yra užsieniečių. Keli kolektyvai pirmą kartą planuoja atvežęs į Lietuvą. Va, tai jiem iš viso įdomu bus. Pats einate kitų muzikantų koncertus, ar jau nebeturit laiko visiškai? Aš dabar einu daugiausiai į klasikinės muzikos koncertus. Nežinau, man toks periodas, man labai įdomu. O festivalio metu?
Be abejo. Bet jūs man tada paaiškinkit. Grojat koncert, festivalis prasideda, ar ne? 3 dienos. Koncertas, toliau persikelintis į jamseišanus, ar ne? Tada taip, visa kita koncertai, diena ir taip toliau. Taip. Tai žiūrovai čia gauna gerą energetinį užtaisą ir gerą emociją. O muzikantai, kada baigėsi jūsų tas darbas ir tas maratonas? Turbūt dar atsigulėniniuojat ir Jis nesibaigia, man rodos, čia tokia jau būsina visą laiką tokia, kad koncertuoja, džiazuoja visą laiką, viskas eina šalia tavęs. Bent jau aš taip jaučiuosi. Nuovargio nebūna. Tik toks geras emocinis išsiekimas, ar ne? Nu, tai ten tos 3 dienos netaip daug. O buvę ir ilgesnių maratonų? Jeigu būna ilgiau, tai galbūt. Tai anksčiau būdavo 30 koncertų per mėnesį, taip būdavo, diena iš dienos. Aišku, muzikantai keitėsi, o aš tai visą laiką ten buvau tuo metu. Ir šiame festivalyje vėl po 10 metų pertraukos sugrįš senoji jūsų grupės sudėtis. Taip, Fitai. Tai pernai bandėt, Leonidai, jūs trumpai pasakykit, pernai bandėt su nauja sudėtimi festivalyje sugroti ir pasirodyti, tai jaunimėlis nuvylė, nepasiteisino. Nepasiteisino, ne, puikus muzikantai, tiesiog galbūt tas truputį požiūris į tą, ką mes darom, mūsų kartos muzikantai ir jaunoje karta galbūt truputį skyrėsi vis dėlto tas požiūris į tą muziką. Ką galiu pasakyti, tiesiog radau kitą įimą. Taip galbūt. Gerbiamas Vytautai, kam reikėjo tokios didelės pertraukos, beveik 10 metų? Ar jinai kažkuo naudinga bus? Ar aš čia per daug sakau 10 metų, nes tai, iš tikrųjų buvo informacija, kad po 10 metų vėl susikūrė. Tai čia formaliai atrodo, žinokit, iš tikrųjų mes susitinkam su Leonidu, bendraujam, grojam kitoj sudėty, viskas vyksta, gyvenimas eina. O sakau, sudėtis kokia nors, tai yra tam tikro momento, tam tikras, kaip sakant, etapas, tai, pagrosim, vėl gal išsiskirsim, ir kas, bet jeigu grosim, turėsim tikrai malonumą, pabendrausim, sukursim kažką. Nu, įdomu, iš tikrųjų. Džiazas, improvizacija, provokacija. Kas scenoje iš jūsų yra tas provokatorius? Kas diktuoja tą improvizacijos kryptį? Visi provokatoriai. Šiuo atveju, tokios sudėties atveju impulsą duoda bet kuris muzikantas. Bet tai kaip jūs kalbat? Kaip vyksta ta kalba neverbalinė scenoje? Akių kalba? Ar turit kažkokią ženklų? Ne, garso kalba, garso. Akis čia šiuo atveju nelabai ką padės. Čia reikia tiesiog duoti impulsą muzikinį. Ir tada kitas arba kabinas, arba opono, arba pratęsia, arba vysto. Žodžiu, čia yra daugybė. Arba oponoja. Opono, čia yra kompozicijos principai naudojami iš tikrųjų. Operatyvinė kompozicija, ne? Galima netgi taip pat apibaudinti. Kadangi visi susipažinę daug marš su tais principais, tai mes ir žaidžiam tomis taisyklėmis, naudojam tas taisyklės. Taip pat, kaip jinai, tai Vilniaus... Nu, galima pasakyti Vilniaus, bet aš žinai, čia labai sureikšmenta tas Vilniaus. Tarytum pasaulinė naudojama momentinė kompozicija. Tik čia nenaujas dalykas. Tik tai tiek, kad Vilniui tas buvo padaryta Ganelino trio ir tai yra puiku. Ir mes tam matėm ir va, prašom. Ir dabar kaip tik turime dar šiek tiek laiko pasiklausyti kažką iš ankstesnės jūsų kūrybos, bendros kūrybos. Kas tai būtų? Kokia daina ir tuo mes pokalbį ir baigtumėm, bet pristatykit pirmiausia. Taip, bet čia tarp mūsų to kompozitorius, ne? Vis tiek, normalus pietus turi baigtis desertu, o šiuo atveju desertas lai būna džiazas, iš tiesų. Taigi, koks tas desertas? Mūsų trečias, reiškia, kolega, jo dabar čia nėra, tai mes ir nutarėm taip jo kūrinį paleisti. Tai čia bus Arvido Juofė Contemplation. Taigi, kol klausomės, aš dar kartą padėkosiu už laiką prie pietų stalo. Štai taip, lengvai vasaros ritmu improvizuojant, pietavau su boso gitaros improvizacijos meistru Leonidu Šinkarenko ir džiazo virtuozu multiinstrumentalistu Vytautu Labučiu. Ačiū Jums, gerų koncertų, daug emocijų ir ovacijų. Ačiū Jums labai. Thank you.
Žinių radijas. Likite su mumis.